Jeigu norime, kad Lietuva būtų žingsniu priekyje pasaulinėje darbo rinkoje, mes turime užtikrinti, kad ta karta, kuri dabar yra mokyklos suole, susipažintų su naujausiamis technologijomis iš anksto. Esu Amit Goldman, dirbu medicinos technologijų startuolyje ir rizikos kapitalo fonde, kuris investuoja į medicinos technologijų startuolius. Kai aš pati buvau moksleivė, man labai patiko interaktyvus mokymosi būdai, galimybė išgirsti iš žmogaus dirbančio, ar ne viena ar kita srityje, tave paveikia kaip jauną žmogų visai kitaip, negu kad tu atsidarytum knygą ir nuobodžiai perskaitytum kažkokį tai straipsnį. Tai galiu pasakyti, kad iš tiesų ne pirmą kartą buvau priešais kamerą ir nieko naujo gal toje srityje nebuvo, išskyrus tai, kad pati komanda buvo be proto žingeidi ir profesionali. Žinių perdavimas yra turbūt vienas svarbiausių pamatinių dalykų visuomenės, tam, kad nauja karta užaugtų dar už mus protingesnė ir gabesnė. Aš esu Meida ir buvau viena iš trejų AI bibliotekos laidos vedėjų. Svarbu kalbėti apie dirbtinį intelektą nuo jauno amžiaus, kadangi gyvename informacijos amžyje, kuomet susidarėme su labai dideliu informacijos srautu kiekvieną dieną. Pats visuomenės požiūris, galbūt jaunas žmogus požiūris į dirbtinį intelektą yra gana siauras. Todėl tokios laidos ir yra svarbios. Būtent mūsų laida ir skatina būtent kalbėti ir domėtis apie dirbtinį intelektą. Kadangi tai buvo video su labai lengvai suprantama informacija ir patraukliom vizualikom, manau, tai padėjo išlaikyti būtent jauno žmogaus dėmesį, nes dirbtinis intelektas yra labai plačiai ir greitai auganti technologija, tai manau, yra svarbu jaunam žmogui susipažinti su tuo. Manau, dirbtinis intelektas bus dar labiau pritaikytas mūsų kasdieniam gyvenime. Ir manau, ateities darbo rinkos tikrai naudos daugiau tą dirbtinį intelektą, todėl reikia domėtis.